matot, mūsų ūgio skirtumas turbūt bus koksai geras metras tarp mažiausio ir tarp didžiausio, jeigu ne didesnis. Gyvenam mes draugiškai ir gyvenam jau 5 metus. Ir per tuos 5 metus ne tik patys tarpusavį susibičiuliavom, susidraugavom, nes jeigu pastebėjau, tai ir šoka, tik tai tas su tuo jau sudėtinga išskirti. Bet iš tiesų susiradom dar daug draugų, kurie nemuzikuoja su mumis kartu, bet kurie mums padeda visai kaip. Ir mes visada koncertuose labai norim padėkoti tiem žmogiukam, kurie mums padeda.